the independence is at hand, but nobody can give independence. They must themselves to take. Is that possible? It's possible. It's possible. Aš norėčiau truputį gal pradėti vėl nuo žvilgsnio iš šalies, profesorių Gumuliauską paprašyti komentaro. Vis dėlto irgi matėte, vertinote ir kaip istorikas, ir kaip sąjūdžio dalyvis tą procesą. Filmo pradžioj mes matėm vieną tokią citatą Algirdo Brazausko, kuris parodė, kad sąjūdžio per toli eina. Na, įsivaizduoju, kaip sakant, advokatus diabolis galėtų aiškinti ir sakyti, kad, nu, o gal čia buvo išmintinga, gal buvo, taip sakant, atsargumas, o politinė padėtis keitėsi, tada ir drąsos atsirado daugiau, o gal būtų, kaip sakant, tokia pozicija irgi pasitarnavus. Matot, ta pozicija aktuali ir šiandien. Tas posakis ir tada mes dirbam Lietuvai, jo išaiškinimas yra labai aktualus ir šiandien. Todėl pirmiausia, tai aš nusikėliau į tos metus, kur, kada man buvo 30 metų, man buvo labai malonu prisiminti visą tai, kas čia buvo. Ir aš žaviuosi tuo, kad sąjūdis iškėlė labai aiškų klausimą. Kur mes esam? Būtent per tą Molotovo-Ribbentropo pakto slaptojo protokolo įvertinimą. Kas mes buvom, nu, sakykime, nu, tame laikotarpyje ir ko mes norime? Čia buvo esmių esmė. Jūs paklausėt mane apie Brazauską. Tai tada kyla klausimas, o kas ta institucija buvo? Ta institucija buvo okupacinio režimo institucija. Nepaisant to, kas jai vadovavo, koks jos buvo požiūris į lietuvių tautą ir panašiai, bet tai vis dėlto buvo okupacinio režimo institucija, kuri visiškai priklausė nuo Maskvos. Tai tada tuo metu susidarė tokia įdomi situacija. Pats radikaliausias pasisakymas visą laiką būdavo laukiamas iš Laisvės lygos, kuris ten iš tikrųjų be ceremonijų sakydavo tokius radikalius dalykus, kada ir aš pats buvau sąjūdį, visą laiką galvodavau, nu čia jau šiek tiek galbūt perspausta. Tai šiuo atveju tas ėjimas iki 89 metų vasario 15-16 pačio sąjūdžio, manyčiau, toks buvo nusaikesnis, bet va, tas lūžis įvyko ne vien su Laisvės statulos atsiradimu, prie pat mano namų, aš kaip dabar matau, bet ir su tokiu pasikeitimu pačio sąjūdžio pozicijos. Aš manau, kad Brazauskas kitaip kalbėti negalėjo. Nes tai būtų buvę, sakant, jo karjeros, ko gero, būtų pabaiga. Sąjūdis taip pat negalėjo kalbėti kaip Antanas Terleckas. Nes, ko gero, tada ir sąjūdžiui būtų galbūt taikoma kažkokia kitokia politika. Tai šiuo atveju iš tikrųjų buvo puikus laviravimas steigiamajam sąjūdžio suvažiavime. Ten atsimenu, toks vienas buvo momentas, profesoriau, kaip Rolandas Paulauskas iš Kauno išbėgo ir pasakė, ar mes sąjungoj, ar mes nesąjungoj.
Ir tada kažkaip buvo pertrauka paskelbta ir mes išėjom į lauką ir suprantat, praktiškai skyla vieni už, kiti prieš, ką pasakė Rolandas Paulauskas. Tai aš supratau taip, kad vis dėlto į steigiamą suvažiavimą susirinko vis dėlto margi žmonės ir reikėjo laiko sukoncentruoti tikslą, kuris jau buvo keliamas jau 89 vasario mėnesį. Tai aš noriu pasakyti štai ką, kad kada 40 metais, birželio 15 dieną, įvyko okupacija, taip, mes visą laiką matėme tos okupacijos iki 49 pat deklaracijos žymios paskelbimo, mes matėme bandymą sukurti politinį vadovaujantį centrą nepriklausomybėje statyti, taip? Tai LAFAS, VLIKAS, taip, bendrasis demokratinis pasipriešinimo sąjūdis iki laisvės, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio. Taip. Tai šiuo atveju aš 88-uosius jau steigiamasis suvažiavimas ir ypatingai 89 metų vasario mėnuo, aš jau matau, kad ta politinė vadovybė jau aiškiai yra sąjūdžio rankose. Žmonės labiausiai pasitikė sąjūdžiu ir, sakykime, mažiau su tokiu atstumu, per atstumą labiau žvelgia laisvės lygą, na ir komunistų partija, kada, sakykime, po tas plenumas buvo, tas juodasis vadinamas, praktiškai tai jie pasirašė savo nuosprendį. Kitaip Brazauskas turbūt kalbėti nebūtų galėjęs, nežinau. Sąjūdžio žmonės buvo laisvesni, žymiai laisvesni šiuo atžvilgiu. Ir jie vis dėlto tęsia tą vadovavimo centro perimamumo tradiciją. Iš tikrųjų, mes galime minėti, kad 89 metai, vasario 15-16 diena, 30 metų sukanka, kada, sakykime, toks politinio tikslo užsibrėžimas, vadovavimas to tikslo siekimui, aiškiai perėjo sąjūdžio rankas. Tai mano tokia nuomonė. Profesorius, neklausiu apie Brazausko pasakymo vertinimą, bet aš noriu sugrįžti mintimis į Talino asamblėjos dienas. Ten buvo irgi taktikos klausimas, kaip eis sąjūdis, kokiu, ir prisimenu jūsų diskusiją su Savisaro. Buvo labai įtempta diskusija. Turbūt kokius 3-4, o gal net ir 5 kartus pasikeisdami ėjote į sceną ir tarp jūsų buvo gana, nors ten gražiai rankas kėlėte visi 3 kartu, bet aš kaip matęs iš arti reikalus, tai Savisaras nebuvo toks patenkintas, kaip sakant, kaip Ivanso ir Landsbergio veiduose, kas matėsi parašyta. Tai galėtumėte priminti, ir kas buvo esmė vat, šitos diskusijos, dėl ko jūs tenais su juo įrodinėjote ir man atrodo, kad jūsų vis dėlto buvo pozicija viršų paėmė, dėl to man atrodo, jis nebuvo toks labai laimingas. Aš manau, kad prisimeni turbūt iš esmės teisingai, nes aš tiek neprisimenu. Dėl ko mes ten galėjom ginčyti? Ar vieną dalyką, tai aš suprantu, dėl ko mes ginčėmės, aš turėjau koreguoti tokius radikalius pasisakymus dėl visų pasekmių vadinamojo Molotovo-Ribbentropo pakto ir kas tose dokumentuose yra pasakyta. O vis dėlto ten vienas sakinys yra reikšmingas mums apskritai, kad abi tos pusės nusikalteliškos, jos pripažįsta Lietuvos interesą Vilniui. Tai pasakyti dabar nuo visų trijų sąjūdžių, kad visą tai mes atmetam, aš turėjau šiek tiek stabdyti. Mes atmetam tai, kas pažeidžia Lietuvos suverenumą ir taip toliau. Bet ne kiekvieną žodį tų dokumentų, kokie jie bebūtų, istoriškai bjaurus ir klaidingi, o tas momentas vis dėlto nebuvo visai klaidingas. Tai gal dėl to buvo, dėl to aš tikrai ginčiausi. Ir paskui nusileido estai, nusileido, kad čia Lietuva turi specifinį interesą. Nors kai kurie, tiesą sakant,
išreikšdavo lyg ir kokį tai pavydą, ne visiškai tokį atvirą ir viešą pavydą, bet ir tada, ir vėliau jie nusistebėdavo kitų tautų politikai, kitų šalių politikai, kaip čia taip atsitiko, kad visos nukentėjo, o Lietuva laimėjo. O Lietuva laimėjo žemių, sakysim, taip, teritorijas. Iš visų buvo atimta. O Lietuva neprarado, bet kažką gavo šitoj sumaištyje. Tai tas momentas ten egzistavo ir su jo susitvarkėm ir tų formulių tokių kategoriškų nebuvo. Buvo pasakyta taip maždaug, kaip aš atsimenu. Prieš visą tai, kas pažeidžia suverenitetą. O Vilnius tai nebuvo mūsų suvereniteto pažeidimas. Pripažįst, kad jį pripažins. Jie, aišku, turėjo, galbūt dar nebuvo visai susitarę, kuris iš jų gaus Lietuvą. Bet tas, kuris gaus Lietuvą, tai gaus Lietuvą su Vilnium. Jau jie šitą sumetė. Mums tai kodėl ne? Mums tai buvo daugiau kaip pusę metų jau Lietuvos su Vilniumi. Ir paskui visą tai, kas įvyko 40-ais, birželio 15-oji, Lietuvos okupacija, inkorporacija, tai jau Lietuva su Vilniumi, jau nebėra ginčio. Nu, reiškia, taip nutarė Stalinas ir jo ten klika. Jiems tai buvo naudinga, bet tai ir mums buvo. Galų gale tai mums buvo naudinga, nes buvo kitos jėgos, ypatingai čia pat kaiminystėje rytuose, labai įtakingi buvo baltarusiai ir komunistai ir intelektualai, kurie labai svajojo, kad Vilnius bus prijungtas prie Baltarusijos. Prie Baltarusijos SSR. Kaip irgi jų ir valstybės, ir kultūros tam tikras židinys kažkada. Žinoma, kad ten yra tokių, kurie iki šiol skelbė, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė tai buvo Baltarusija. Tik tai neteisingas pavadinimas. Tai čia dar toliau einantis dalykai ir kurstimai su tam tikrom kagėbiniam šaknim. Bet kadangi klausė apie nesutarimą, aš neatsimenu kokio tai kitų tokių nesutarimų arba dėl kurių būtų reikėjo ginčytis. Mes svarstėm, kaip elgsimės Maskvoje, kaip sudarysim bendrą deputatų klubą, turbūt jau ten tas buvo nutarta ir tą įgyvendinam. Talinas vyko jau po vasario 16, 15, 16 Seimo, Sąjūdžio Seimo posėdžio Kaune, kai buvo jau labai aiškiai pareikšta valia ir Maskva piktai reagavo ir taip toliau po to. Bet norėčiau grįžti į diskusijas prieš vat šitos deklaracijos priėmimą. Prisiminkite, kas ten vyko, kokie dalykai... Deklaracijos Kaune? Kaune. Taip, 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 taip. Ten irgi nebuvo taip lengva suderinti tą tekstą patį. Kokios vyko diskusijos dėl to dokumento pagrindinio? Nu, jos vyko tam tikros diskusijos. Jų yra Kauno sąjūdininkai buvo parengę savo variantą. Mes iš Vilniaus atsivežėm savo variantą ir iš jų darėm bendrą. Tai irgi buvo nemažas darbas, buvo tokių tam tikrų niuansų, dar atsargumo, kai kas galbūt norėjo taip pat, kaip ir sąjūdžio steigiamajam suvažiavime. Paskelbkim nepriklausomą Lietuvą, paskelbkim. Tai mano senukas tėvas išėjęs atidaryti suvažiavimą, jis pasakė, ko mes čia susirinkam, atkurt nepriklausomą, atstatyti nepriklausomą Lietuvą. Pasakė iš karto visą tikslą. Nors mes dar taip nebuvom apsisprendę skelbti galutinį tikslą. Mes formulavom ir sakydavom dažnai taip ir čia, ir Maskvoje. Mūsų tikslas yra teisė žmonėms patiems spręsti. Teisė nuspręsti, kaip jie nori gyventi. Jeigu jie norės gyventi Sovietų Sąjungoje, tai jų teisė. Mes buvom tikri, kad nenorės gyventi Sovietų Sąjungoje. Bet kad jie gali nuspręsti kitaip, tai yra jų teisė ir tai turės būti gyvendinta. Tai ėjom tokiu, reiškia, mandagiu ir labai tvirtu, teisiškai tvirtu keliu. Ne kokiu nors išsišokimo. Kaune tame dokumente irgi buvo pasakyti svarbiausi dalykai, truputį
keliais aspektais išskaidytai. Apie tai, kad Lietuvos nepriklausomybė patvirtinta, reiškia, nuo vasario 16 akto, ano ir paskui tarptautinio pripažinimo sulaukusi, jinai tebėra galiojanti, jinai nepanaikinta. Teisiškai mes tebesam tokie tą patį valstybę. Tai buvo pasakyta ir tame dokumente. Ir paskui, kad Lietuvos sąjūdis reiškia ryštą gyventi nepriklausomai ne bet kurio diktato, tas diktatas turėjo labai aišku šaltinį, tai o nors buvo entuziastų ir vėliau, aš atsimenu irgi, kodėl jūs nepaskelbėt nepriklausomybę nuo Sovietų Sąjungos, reiškia. A, tai jūs kažko vengiat, pasakykit nepriklausomybę, o mums taip geriau tiko nepriklausomybė nuo bet kokio diktato. Nes, pavyzdžiui, Sovietų Sąjunga gali pakeisti savo pavadinimą. Ir tu tas, kai liksi su to tuščiu šūviu nieką į tą, kurio jau nėra. Arba įrašyta buvo į tą suvereniteto nusakymą, politinis, ten, nes visokių būdavo ten ekonominis, kitoks, kultūrinis suverenitetas, politinis suverenitetas taip pat buvo įrašytas. Ir tokiais niuansais buvo sukaltos visos vinutės, kad tai yra nepriklausomybės deklaracija. Galų gale per tą juodąjį plenumą, tai vienas iš ideologinių priešininkų, Vilniaus partijos sekretorius Zaleckas, jisai taip ir įvardino tą deklaraciją, reiškia, kuri paskelbė Lietuvos nepriklausomybę. Reiškia, jie taip skaitė, nu ir visi taip skaitė. Bet jie teisingai perskaitė, ir Maskva teisingai perskaitė, nes kitą dieną reagavo taip, kaip niekad anksčiau. Na taip, jie reagavo ypatingai į Baltijos kelią. Tada tai jau griaudėjo su grasinimais, jūs žudot save, jūs į pražutę, net jūs negyvensit, tai galėjai suprasti, ir kad ekonomiškai mus pribaigs, bet galbūt ir iš viso pribaigs. Tai mes tą atsakymę savo konstatavom ir akcentavom, kad tai yra agresijos skelbimas, neleistinas visiškai grasinimas, kad mūsų sunaikins, kad mes net negyvensim, jeigu esim to keliu. Na, o čia tiek apie tą momentą, kuris Kaune, bet man šitam visame filme yra labai svarbių dalykų, kuriuos aš bandydavau ir straipsniuose, ir tada, ir iki šiol pasakyti, kaip sąjūdis tampa, ne tik tai, kad, reiškia, kaip profesorius Gumuliauskas sako, sąjūdis tampa aiškia tokia vadovaujančia jėga, bet sąjūdis ir tarptautinėje plotmėje tampa Lietuvos balsu. Jis yra kalba už Lietuvą. Aš tokį net esu parašęs į Darbai ir dienos almanachą, tokį su pavyzdžiais, su mūsų dokumentais. Net nuo 88 metų sąjūdis kalba Lietuvos vardu ir sako, kas yra Lietuva, kokia ji bus ir kas jau yra valia tos organizacijos, kuri jaučiasi Lietuvos įgaliota. Galų gale labai daug žmonių balsavo, ten 1,5 milijono parašų surinkta už kariuomenės net išvedimą. Tai mes jautėmės politiškai, tai politika turi tam tikrą moralinį matavimą. Tai jautėmės labai tvirtai, kad mes kalbam ne tik tai kaip sąjūdis, mes kalbam už Lietuvą, nes Lietuva mus remia ir paremė balsais išrinkdami. Nu, teisiškai, morališkai ir teisiškai buvo visiškai, taip sakant, nebuvo jokios atakos. Į tą Maskvą, reiškia, važiuojam iš 42 atstovų 36 nuo sąjūdžio. Tai, reiškia, tai žmonės labai aiškiai išrinkomės, iš karto nuėjom prie televizijos. Kieno čia ta televizija? Kodėl mūsų neįleidžia? Čia ne jūsų televizija, čia yra visos Lietuvos, reiškia, o Lietuva už mus balsavo. Tai mes tada darėm sąjūdžio bangą ant laiptų, dar mūsų vidų neįleido, paskui jau įleido. Nors dar sąjūdis buvo nelegalus, jo labai ilgai neregistravo. Gal atsimeni, yra fotografijas, kur mes prie aukščiausiosios tarybos dar tuometinės
ant šalygatvio pasistatė staliuką, sąjūdžio būstinė čia yra. Ten jau neįleidžia, net neregistruoja, o mes esam, o mes būsim. Tai taip įvairiais aspektais klostėsi dalykai. Ir net aš kaip galvoju, kartais man taip išsprūdo spontaniškai. Man ir Genzelis, ir kiti būtų galės, nors jau nebesakė. Pirmas iki, kada aš išėjau būdamas įgaliotas, pasakyti, kad mes nesutinkam su Sovietų Sąjungos aukščiausiosios tarybos rinkimu, čia šitame suvažiavime, kur yra 2500 iš visur suvažiavusi, mūsų tik tai 40, ir mes sutinkam, kad mus išrinktų kažkurios. Mes patys turim išrinkti savo atstovus į aukščiausiąją tarybą, nes tas suvažiavimas dar rinko aukščiausiąją tarybą visos Sovietų Sąjungos. Tai Gorbačiovas labai tenai susinervino, ką štuoti tą koją boikot, reiškia, bet paskui mūsiškių tarpė buvo priekaištaujančių, kad aš per daug kategoriškai pasakiau, kad mes nebalsuosim, žinai. Paskui, kai man išsprūdo čia šitoj kalboj, kuri buvo parodyta, ar jūs sutinkate, kad pabelstų ir už durų stovėtų šmėklą su bloga konstitucija vienoje rankoje ir krūvino kastuvu kitoje rankoje? Ten tada jau kilo triukšmas. Ten kilo triukšmas, bet man kažkaip taip, aš tau, o Lietuva nesutinka. Nu, o kad tai elgėsi labai žiūrėk, žinoma. Jisai pasakė, Gorbačiovas meluoja. Aš sakau, Kazimierai, tu negalėjai pasakyti, nu jis netiesą pasakė. Ne? O Gorbačiovas pasakė, kad čia, o iš Lietuvos yra atvažiavę taip, o dar Sakalauskas ir Astrauskas važiuoja, reiškia. Kai šie meluoja, jie ten sėdi, bet jie svečių tribūnai sėdi, jie neišrinkti. Taip dar nebuvo, kad iš Sąjunginės Respublikos atseit vadovybė, aukščiausios tarybos pirmininkas ir ministro tarybos pirmininkas būtų neišrinkti kur nors, žinai, automatiškai. O čia, prašau, Lietuvoje buvo neišrinkti ir sėdi svečių tribūnoje. O mūsų atstovas eina Kazimieras Uoka į prezidiumą. Na, aš noriu įjungti į pokalbį ponę Gražiną. Vat vis dėlto stebina tos išlikusios informacijos gausa. Kiek susitikimų, kiek visokių ir visur kažkaip nufilmuota. Tai ar čia, kuriant filmą, buvo, kaip sakant, problema sutalpinti tą medžiagą, ar ją atrasti? Kaip čia jūs, kaip sakant, tarp to visų srautų? Žinot, kaip jums pasakysiu, aš to jau pat. Man turbūt Dievas davė tą, kad aš tą, kaip sutiksėjo tas laikrodis ir aš, mano gyvenimas visai apsivertė. Jisai ir iki dabar yra visai kitoks. Man tas laikrodis visą laiką tiksi. Todėl aš tengiuosi reiti. Ir tas amžius eina mano, bet aš vis tiek einu ir žiūrėti, kiek žmonėse laikrodis tiksi. Vienas Landsbergis netlaikys to tiksėjimo. Nors aš jį labai ir gerbiu ir labai pasitikiu jo, bet ne Landsbergis sutiksėjo laikrodis, jisai nežiūrėjo į tą laikrodį visai ir jam nesvarbu, ar jis tiksė ar ne, jisai daro savo, ką jis numatęs. Bet žmonėms sutiksėjo. Taip pat, kaip aš galvoju, prieš 300 metų, kai buvo Lietuva ir padalinta, ir Lenkija ir Lietuva padalinta, kodėl mūsų močiutės prisėmė tą kalbos saugojimą, juk irgi tiksėjo laikrodis. Mes galėjom viską prarasti ir savo tapatybę, ir savo liaudės meną, ir viskas buvo išsaugotas. Mes gavom veltui. Ir dabar mūsų kartos, reiškia, yra saugoti tą tiksėjimą. Ir aš tikrai tą atsakomybę jaučiu ir nesivaržau, bet kam pasakyti, ir primesti. Man tos medžiagos nereikėjo labai ieškoti, jinai gyva manyje, ir jinai gyva ir iki dabar. Ir aš galvoju, kad tas perdavimas tiksėjimo yra dabar ypatingai aktualus. Kiekvienas pilietis turi tą suprasti pagal savo išprusimą ir pagal savo galimybės. Nes užgesti tiksėjimas gali vienu metu.
Aš truputį papildysiu, nes Vidmantas labai tiesiai klausė apie medžiagos rinkimą. Vis dėlto ją reikėjo ir rinkti. Jos kažkiek buvo pas mane sumesta archyve filmuotų dalykų, atiduodavo žmonės. Kai kas, žinoma, buvo surasta ir paimta iš Lietuvos televizijos fondų ir jie sutiko, Saurusevičius sutiko, kad jie duoda, jų tik tai yra šita firma, jiems pinigų nereikia. Ir paskui žmonės, kurie filmavo visokius įvykius, tai jų dar toli gražu nėra visi nei apieškoti, nei apklausti. Kai kurie ir mirė, kurie labai daug filmavo, kai kurie, kaip nu, ten Kentras, sakysim, jisai turi milžinišką archyvą, bet jis sako, jau jis pats nesusigaudo, kur kas yra, tik tiek, kad tai yra. O kunigas Keina viską filmavo, turėjo jau nusipirkęs kažkur užsienyje filmavimo aparatuką. Na, mes gavom iš Amerikos lietuvių, kurie filmavo tuos renginius Čikagoje ir Cleveland'e ir kitur, tai tos medžiagos šiek tiek buvo. Iš Gotlando labai nedaug, bet vis dėlto atsirado šiek tiek ir galima buvo atkurti vaizdais, su fotografijom papildant ir papasakoti tuos visus įvykius. Ta tikrai labai didelį ir diplomatinį darbą, kaip aš sakiau. Tai kadangi čia mes turim dar vieną dalyvį, profesorių Gumuliauską, tai aš tą pavardę išgirdau pirmą kartą, jau turbūt buvo 93 metai, jau mes buvom opozicijoje. Ir kovėmės prieš resovietizaciją, kaip mes įvardinam, kada tempė atgal ir iškėjai buvusius papročius ir visą ką. Ir viena iš temų buvo istorija, istorijos dėstymas Lietuvos mokyklose. Jau dabar nepriklausoma Lietuva, jau vieneri, dveji, treji metai. O kaip čia su mokytojais visokių problemų dar buvo, ypač su mokyklų direktoriais. Bet istorijos dėstymas ir istorijos vadovėliai. Ir man tai rūpėjo, aš gavau naujausius istorijos vadovėlius, kokie jau dabar leidžiami. Tai jie buvo labai tokie senoviškai atrodantis, sovietiškai, išskyrus vieną. Tai keistas buvo Gumuliauskas, kas čia, iš kur. Tai tą pavardę aš įsidėmėjau. Kitoks istorijos vadovėlis. Aš galiu pakomentuoti. Man skambina profesorius Antanas Kulakauskas ir sako, buvo konferencija, tema istorijos vadovėliai mokykliniai. Ir sako, reiškia, kalbėjo Vytautas Landsbergis ir paminėjo tavo vadovėlį. Sako, nu tai ką, jau išpeikė. Sako, kaip be būtų keista, labai išgyrė. Bet aš noriu pasakyti tokią detalę vieną, profesorė. 88 metais, spalio 22 dieną, aš įsteigiamai suvažiavimą, jau atvykau su istorijos tokiu kaip vadovėliu. Ir parodžiau Ozolui, kadangi jis mano dėstytojas buvo. Jis pažiūrėjo, sako, kada tu čia suspėjai, sakau, bet tai nu, nėra iš ko mokytis. Ir gal atsimenat, buvo tokia žalia knygutė su Vyčiu ir parašyta besidomintiems Lietuvos istorija. Per sąjūdį mes platinom visiems tenai 20 tūkstančių egzempliorių, tada buvo nesvietiškas tiražas ir daug kas atsimena, kad iš tos knygutės mokėsi Lietuvos istorijos, nu, kaip ten buvo galima padaryti, bet jie visą vadino tikrosios istorijos. Bet šiaip aš galiu pasakyti, kad tos tikrosios istorijos po šiai dienai nėra. Problemą turime didelę todėl, kad mes vis dėlto neturime istorinių tyrinėjimų mokyklos sovietinės okupacijos laikotarpio. Dėl objektyvių priežasčių, iš tikrųjų Vilniaus universitete, kurioje aš irgi baigiau istorijos fakultete, mano laikais tyrinėti sovietinius laikus tai buvo nelygis ir praktiškai nieks netyrinėjo, išskyrus tokia buvo specializacija labai negausi partijos istorikai. Po 90 metų tų partijos istorikų kaip ir nebeliko ir suprantat, nebeliko žmonių, kurie tyrinėtų būtent šitą laikotarpį.
mes mūsų komisijoje Laisvės kovų ir valstybės istorijos atminties svarstėm deklaraciją dėl Adolfo Ramanausko Vanago, teko pasikviesti ekspertus, reiškia, tiek teisininkus, tiek istorikus. Istorikai atrodė labai liūdnai. Kodėl? Todėl, kad praktiškai jie neturi metodologinių pagrindų šitam laikotarpį tyrinėti. Praktiškai vyrauja, sakykime, marksistinės metodologija, tik keičiant terminologiją. Atsiranda tokie kursai, kaip 2013 metais Vilniaus universitete istorijos doktorantūros studijos programoje sovietizacija, Lietuvos sovietizacija 1944-92 metai. Ką tai reiškia? Tai reiškia sovietinės istoriografijos atspindys, nes 52 metais komunistų partija pareiškė, kad Sovietų sąjungoje socializmas laimėjo visiškai ir galutinai. O čia 52 metai. Ir kada aš tą iškėliau viešumą, staigiai dingo tie metai ir liko dalyko pavadinimas Lietuvos sovietizacija. Tai šiuo atveju pagrindinis toks metodologinis pagrindas be abejonės turėtų būti tarptautinės teisės kanonai. Todėl, kad mes esame okupuoti ir mes turim santykį su kuo? Su ta valstybė, kuri mūsų okupavo. Ir plus dar mes turim santykį su tomis valstybėmis, kurios nepripažino mūsų okupacijos. Tai šiuo atveju tai būtų, sakyčiau, toks pagrindinis metodologinis pagrindas bandyti spręsti va šito okupacinio laikotarpio, reiškia, problematiką. Na, problema ta, kad iškilus istorikai leidžia tomus, kur periodizacija 38-53. Ištrinama riba. Tai per 50 metų Lietuvos okupacijos išeivijos laisvieji istorikai, kurie gyveno laisvam krašte, labai aiškiai buvo suformavę periodizacijos tradiciją. Lūžis 40 birželio 15 dieną. Sugriuvo valstybė. Viskas socialinių, politinių, ekonominių, kultūrinių, visais atžvilgiais griuvimas. Ir jie to nemato. Jie kalba 30. Tai yra, kaip sakėte, Stalino laikotarpis. Reiškia, Stalino represijos Rusijoje prasideda ir paskui Stalino mirtis. Ir tai yra siejama su mūsų raida. Bet ką tai su mumis turi bendro? Mūsų visai kitokia istorija iki 40-tų buvo. Ir man atrodo, kad ne tai pavojinga yra ta propaganda iš Rusijos, kur apima, kiek yra pavojinga iš vidaus. Mes kada patys save greunam, bandydami išjuokti, suniekinti tos žmonės ir kažkokį tai, žinai, kai kada juokais paversdami labai rimtus dalykus. Kaip atrodo, kaip istorikui, ta istorinė reikšmė, to mūsų ėjimo taktika? O kaip sakai, tarp, reiškia, ta vidurio linija buvo, ar vis dėlto kai kas kaltino, sakė, čia, kad su Landsbergiu neįmanoma susitart. O iš kitos pusės Terleckas ir Brazauskas. Tai kaip pats, kaip istorikas, visą šitą procesą? Aš pasakysiu tai, ką aš rašiau. Sąjūdis šiuo atžvilgiu, tai iš tikrųjų buvo tokia centrinė jėga, intelektuali jėga. Intelekto tai buvo iš tikrųjų nepalyginamai daugiau nei vienoj pusė ar kitoj. Tai, kas įvyko nuo 89 metų vasario 15-16 iki vasaros, sakykime, iki 30 metų šiais metais bus Baltijos kelio, tai lėmė politinę pergalę 90 metais, vasario 24 rinkimuose ir kovo 11. Tai buvo persilaužimas. Čia teisingai parašyta lūžis prie Baltijos, tai šitas kaip tik antras filmas ir yra tas lūžis. Ir dėkoju visiems už dalyvavimą šiuos metus.